Sužinojom nuo mūsų diagnozę osteosarkoma. Viskas prasidėjo nuo to, kad pradėjo skaudėti biškį kojai. Tai pradėjome eiti pas gydytojus. Pradžioj nieko kaip ir nerado. Planavom važiuoti atostogauti, bet atėjom pas gydytoją po MRT jau ir sako, kad reikės atidėti matyti atostogas. Buvo visiškas šokas. Sunku buvo pasakyti Kristijanai. Niekas nesitikėjo, čia kaip iš giedro dangaus toks, prasme, tokia naujiena, kad kažkaip niekada nesitikėti, kad tave būtent tai tau nutiks. Nežinai, kaip tas bus. Tos pirmos chemoterapijos buvo tikrai sunku, tiek psichologiškai, tie patys plaukų praradimas buvo tikrai sunku labai praeiti pro šitą. Sunkiai ėjosi gydymas. Atrodė, kad niekada tas nesibaigs. Prieš pat operaciją irgi sužinojom, kad tas auglys nesumažėjo, nors turėtų. Tai buvo didelė tikimybė, kad teks koją amputuoti. Bet ačiū Dievui, koją pavyko išsaugoti. Operacija sėkminga buvo. Rekordas buvo 4 dienos namie per mėnesį. Tai, įsivaizduojat bendrą tą tokį vaizdą, kad iš tikrųjų sunku buvo. Labai sunku buvo. Toliau vis tiek mums dar ilgas laikas reabilitacijos laukia. Nusprendė, kad nori išsikeisti visas svajonės, kad padėtų jai su reabilitacija kojos, nes kol negalės normaliai vaikščioti, negalės kažkur važiuoti, kur svajoja, negalės kažko pamatyti. Ta prasme, mobilumas tas norisi to dalyko. Tuo pačiu ir džiugu, kad vis tiek yra ta tokia vaikiška svajonė kažką turėti naujo. Galėsi pasidžiaugti naujų kompiuterių. Mano kompiuteris kažkaip paskutiniu metu labai strigo ir tiesiog norėjusi geresnio, kad jis galėtų daugiau išlaikyti, nes ir mokslams reikia, ir pramogai irgi. Visiems žmonėms, kurie mums padėjo šitą kelią praeiti, tai slaugytojams, gydytojams, visoms irgi tėvams labai, seneliams, mokytojams irgi, kad padėjo praeiti tos mokslo metus. Tai visiems matyt. Ir norim padėkoti labdaros vakaro metu aukojusiems žmonėms, kad turim progą, kad nudžiugtų mūsų vaikas biškį išpildyti tokią svajonę jos ir padaryti dieną skaidresnę. Girdi mane